Šiandien laidoje matysite, kaip tinkamai susireguliuoti treniruoklį arba tinkamai paimti štangą, kad išvengti traumų rizikų ir tinkamai atlikti pratimą. Tai turime, dabar už manęs yra štangos spaudimo treniruoklis. Tai visų pirma, kaip reikia tinkamai atsigulti, tai atsigulėjimas turi būti toks, kad nugara daugmaž prisispaustų prie pagrindo, yra galima kojas spausti į žemę arba palengvinant dar, dėti kojas ant suolelio, kad visiškai prisispaustų nugaros apačia. Toks atsigulimas yra tinkamas žmonėms, kurie siekia sveikatingumo, bet nesiekia maksimalių kažkokių rezultatų, tarkim varžybinių. Štangos paėmimas, taip pat atsigulti turime taip, kad mūsų štanga būtų daugmaž ties mūsų akių lygyje arba nosies lygyje tame tarpe. Ir štangos dabar pats paėmimas, tai turime kiekviename šone 2 išpjovas, tai pagal jas galima dažniausiai susireguliuoti, kaip reikia tinkamai paimti svorį. Tai kaip pavyzdys, dedame vieną kažkurį iš pirštų, abiejose pusėse ties išpjovimais, apimame štangą ir nusikeliame štangą. Štanga turi būti daugmaž ties mūsų krūtinės speneliais, sutraukiame nugaros raumenis, fiksuojame mentis ir lėtai leidžiame alkūnę žemyn, paliečiame krūtinę ir keliame svorį į viršų. Dažniausiai tai dar gali būti klaida, tai jeigu mes atsigulame per daug toli ir štanga tada yra imama iš viršaus, tai kelia riziką mūsų peties traumai ir taip pat gali kilti rizika nesaugiam pratimui, tai yra svorį galime užsimesti ant savęs. Tai dažniausiai yra tokios atliekamos klaidos šitame pratime ir žinoma viena dar iš pagrindinių klaidų, tai yra per didelis nugaros išlinkimas, kas gali sukelti juosmeninės nugaros dalies skausmų pratimo metu. Ar žinojote, kad jūsų telefono dėkliukas gali ne tik apsaugoti jūsų telefoną, bet ir atspindėti jūsų asmenybę? Ir tai jums gali padėti padaryti Imprint Lab. Internetinės svetainės nuorodą rasite mūsų video aprašyme. Tai sekantis treniruoklis yra kojų tiesimo treniruoklis. Jis apkrauna keturgalvio šlaunies raumenis. Tai kaip jį taisyklingai susireguliuoti, tai atlošą atsistumame tiek, kad jūsų nugara būtų prispausta, nebūtų jokio išsirietimo, kad jūsų keliai neišeitų per daug į priekį, vadinasi, maždaug jie turėtų būti ties šiuo varžtu. Toliau, kaip susireguliuoti šią treniruoklio dalį, tai atrama turėtų būti maždaug šią vietą jūsų blauzdos priekyje. Ir tiesiog atsisėdate, nugara prispausta, keliai per daug neišėję į priekį ir tiesite kojas. Nuleidžiat ir tiesit. Tai kitas treniruoklis yra kojų lenkimo treniruoklis, jis apkrauna dvigalvių šlaunies raumenis, tai kaip jį taisyklingai susireguliuoti, tai lygiai taip pat kaip kojų tiesimo treniruoklis, ši atramos dalis turi būti maždaug šioje vietoje, tai yra jūsų blauzdos galinėje dalyje. Ir tiesiog atsigulate. Svarbiausia prispausti dubenį, kad jisai nesusukiotų į priekį. Tai galiu parodyti, kaip būtų daroma netaisyklingai, tai kai dubuo keliasi į viršų, o taisyklingai dubuo prispaustas, pasiemate už rankenų ir op, ir lėtai atleidžiat. Dubuo visą laiką prispaustas. Op, ir lėtai atleidžiat.